Nu jūs man paaiškinkit, kuom šitas skaičius gali būti nenaudingas kiekvienai šeimai. Aš negaliu, žinokit, man net yra pikta ant tų mamų, ant tų šeimų, ant tų vyrų, kurie sako, nereikia kaupti, nieko nesukaupsi, nieko čia nebus. Aš kiekvieną sutartį, kurią aš atsidarau, kurios mamos yra pasidarę savo ir savo 2 vaikam, savo ir savo vyrų ir moka už vyrą, nes vyras nenorėjo ir jinai padarė, sako, aš mokėsiu, nes kad tu turėtum draudimą. Aš dabar atsiverčiu šitas sutartis ir, pavyzdžiui, va šita moteris Diana, jinai yra sukaupusi 8300 eurų per 3 sutartis. Blogai? Aš sakyčiau, labai gerai. Ir dar iš 2 sutarčių, iš tų 3 sutarčių, 2 sutartyse turi pilnus draudimus. Traumas, kritinės lygos ir gyvybės suma. Aš dar kartą pasikartosiu, jeigu dar jūs vis galvojate, kad kaupimas, investavimas, tai yra kažkoks būrimas, tai žinokit, aš manau, kad jūs ir liksit va tai va netaupę, va tai va būsite be jokio normalaus draudimo ir va tokiem žmonėms ir atsitinka gyvenime toks dalykas, kada einate ir į tą Facebooką rašote postą, padėkite man reikia trūksta 15 000 eurų, nes pas mane yra liga, kuriai reikia surinkti. O patys vaikščiojot iki to ir smegenų savo galvoj neturėjote. Tik tai žiūrėjote mano storius, mano video, mano reelsus, bet patys pradėti kaupti nenorit. Bet kai atsitinka bėda ir rimta liga, jūs einate patys pirmi į Facebooką, ant sienos parašyti didžiausią tekstą, kaip mes turime jūsų gailėti ir sumesti visi po kelis eurus jūsų sveikatai. Ir žmogui būna 45 metai, 37 metai, ten 50 metų. Jisai nepasirūpino per visą gyvenimą savo va tokiems, nedaug dievė išpoliams, bet mes jumis turime pasirūpinti. Nu, jei blogu.